Vyriausybė vakar priėmė sprendimą dėl arbitražinio teismo ir dėl 29 milijonų litų derybų perleidimo Ukmergės savivaldybei. Kaip jūs, kaip politikas, vertinate šitą vyriausybės sprendimą? Na, aš manau, kad šį vyriausybės sprendimą įvykdyti nebus taip lengva, vienaip ar kitaip pati valstybė turės atstovauti tuos interesus, už kuriuos jį turi vienokius ar kitokius įsipareigojimus. Šiuo atveju Ukmergės savivaldybė yra tik tai kaip trečiasis asmuo, kadangi galbūt šitas tarpusavio ginčas, kurį aš pavadinčiau ūkiniu, ir kilo būtent tik dėl Ukmergės savivaldybės veiksmų. Tačiau iš kitos pusės energija neturi jokių juridinių savo momentų, pagal kuriuos galima sakyti, kad mūsų savivaldybė turėtų atstovauti valstybės interesus. Savivaldybė, kiek man yra žinoma, nedavė jokių galimybių arba nesudarė sąlygų ir negalėjo sudaryti pagal sutartį, kad jie imtų investicijos mūsų vardu ir atitinkamai persiskirstytų kitus dalykus, kurie susiję su investicijom. Bet o kaip būtų, jeigu vis dėlto aplinkybės pakryptų savivaldybės nenaudai? Ar politikam nebūtų kokios nors atsakomybės dėl šito viso, šitų veiksmų? Dabartinės padėties. Na, dėl atsakomybės, tai aišku, sunku ką pasakyti, nebent moralinė, kadangi kiekvienas balsuodamas už tai, ką nutraukti sutartį, atitinkamai tam tikrą atsakomybę ir prisijėmė. Prognozuoti, kas būtų, jeigu būtų šio momento, aišku, sunku, aš manau, kad pirmiausia reikia įspręsti iki galo teisminį ginčą, ūkinį ginčą teismuose ir tik po to galima priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Taip pat manau, kad bet kuriuo atveju mūsų rajono žmonės ir gyventojai turi teisę naudotis jiems priklausančių turtų. O kiek mes vienas kitiems skolingi turėtų nuspręsti teismas.